Labadiena, sveikinusiu su jumis iš 15 min studijos, mano vardas yra Vaidotas Beniušis, esu šio portalo redaktorius. Lenkija vakar apkaltino Baltarusijos režimą, kad keli ginkluoti asmenys vėlinių naktį buvo įsiveržę iš Baltarusijos į Lenkijos teritoriją. Sudėtinga padėtis išlieka ir Lietuvos pasienyje su Baltarusija, kur kasdien apgrėžimos dešimtis ar net šimtai neteisėtai sieną kirsti bandančių migrantų. Skrydžiai iš artimųjų rytų į Minską taip pat nesiliauja, o pati Baltarusijos sostinė kartais jau įmama pravardžiuoti mažuoju Bagdadu. Ar Lietuva yra pasirengusi atremti dar didesnį migrantų antplūdį? Ar šalant orams padėtis pasienyje nevirs humanitarinė krize? Mano svečias šiandien studijoje yra valstybės sienos apsaugos tarnybos vadas generolas Rustamas Liubajevas. Labadiena, generolė. Sveiki. Na, įžangoje užsiminiau apie padėtį Lenkijos ir Baltarusijos pasienyje, kuri iš tiesų atrodo labai įtempta. Ar Lietuvos pasieniečiai yra susidūrę su panašiomis provokacijomis, kad būtų siunčiami ginkluoti asmenys per sieną, kad būtų griaunamos tvoros? Iš tiesų situacija prie Lenkijos ir Baltarusijos sienos yra labai sudėtinga. Mes matome pranešimus, mes turime informaciją iš mūsų kolegų lenkų pasieniečių. Situacija prie Lietuvos ir Baltarusijos sienos tikrai yra skirtinga. Nors ir buvo kai kurių atvejų, kai Baltarusijos teisėsaugos institucijų atstovai žengdavo į Lietuvos Respublikos teritoriją, tačiau tokių provokacijų kaip prie Baltarusijos ir Lenkijos sienos mes neturėjome. Kol kas taip pat noriu pastebėti, kad ir migrantų ilgesys prie mūsų sienos iš esmės skyrėsi nuo to elgesio prie Baltarusijos ir Lenkijos sienos. Mes neturėjome tokio agresyvaus poelgio prie mūsų sienų ir net vykdant neįleidimą arba apgrįžimą į Baltarusijos Respublikos teritoriją. Ir srautai yra daug mažesni, nežiūrint tai, kad mes pastaruoju metu pastebėjome šiokį tokį augimą neteisėtų migrantų, tačiau vis dėlto situacija prie Lenkijos sienos yra kitokia, vidutiniškai per parą neįleidžiama virš 600 asmenų prie būtent Lenkijos ir Baltarusijos sienos. Iš esmės situacija yra labai skirtinga ir mes taip pat neturėjome tokių atvejų, kai neteisėti migrantai arba Baltarusijos teisėsaugos institutas atstovai gadintų tvorą arba koncertinę, nes kai kur jau ta tvora yra pastatyta, yra sumontuota koncertina. O jūs turite atsakymą, kodėl režimas ir migrantai elgiasi kitaip ties Lenkų sieną negu ties mūsų sieną? Mes galbūt neturim tokių labai konkrečių paaiškinimų, kodėl taip vyksta, tačiau matome, greičiausia tai yra susijęs su tuo, kad kelias į Vokietiją per Lenkijos Respubliką yra trumpesnis. Taip pat mes vis dažniau išgirdome, kad pakankamai nemažai neteisėtų migrantų, kurie pasirinko būtent kelią per Lenkiją, pavyksta atvykti į Vokietiją. Turime, kaip aš minėjau, nemažai sėkmės istorijų tų neteisėtų migrantų. Ir be to, matyt, pats Lukašenkos režimas šiuo metu susikoncentravęs būtent į Lenkijos Respublikos pusę, matydamas, kad ten iš tikrųjų galima dar tiems migrantams praeiti. Bet nežiūrint į tai, ir prie mūsų sienos situacija išlieka pakankamai įtempta. Ačiū Dievui, kol kas neturėjome tokių, sakykime, sudėtingų situacijų, kai būtų šaudoma arba net grasinama ginklų mūsų pasieniečiams, tačiau mes turim būti tam irgi pasiruošę. Dar vienas skirtumas turbūt yra ir humanitarinė padėtis. Štai jau pranešta apie 10 mirusių migrantų Lenkijos ir Baltarusijos pasienyje. Kokių priemonių jūs imatės, kad tokia situacija nepasikartotų ir Lietuvoje? Vienas svarbiausių priemonių yra iš tikrųjų įvertinti neteisėtų migrantų būklę ir tuo atveju, jeigu, sakykime, iš tikrųjų reikalaujama parama arba pagalba tiems
neteisėtiems migrantams, nu, sakykime, atlikti tinkamą vertinimą ir suteikti pagalba tiems žmonėms, kam tokia pagalba reikalinga. Ir mes tai darome, iš tikrųjų kviečiami medikai arba net tie neteisėti migrantai, kurie skundžiasi sveikatą, vežami, gabenami į gydymo įstaigas, ten atliekamas jų vertinimas, sveikatos būklės vertinimas ir tik tai po to priimamas sprendimas, ar leisti tiems žmonėms atvykti į Lietuvą ar ne. Dar vienas aspektas, ir apie tai buvo kalbėta jau praeitą savaitę, mes ruošiamės dalinti neteisėtiems migrantams, tai vadinamus humanitarinius paketus. Šiuo metu kartu su nevyriausybinėm organizacijom, socialinio apsaugos ir darbo ministerijos atstovais mes derinam tuos veiksmus, kokie dalykai eitų į tą paketą humanitarinį ir mūsų pareigūnai tikrai galėtų tuos paketus dalinti tais atvejais, kai tokia parama ar pagalba reikalinga. Ir dabar nemažai mūsų pareigūnai suteikia pagalbą tiems migrantams, teikiamas vanduo, maistas, net buvo tokių atvejų, kai mūsų pareigūnai pirko ir batus neteisėtiems migrantams, kadangi ateidavo prie valstybės sienos nurengti arba basi. O pačiom nevyriausybinėm organizacijom leisit veikti pasienio ruožę ar ne? Pirmiausia, labai sudėtinga būtų tą padaryti. Mūsų situacija prie valstybės sienos dar skiriasi tom, kad tos grupės, kurios yra prie mūsų sienos, prie Lietuvos ar Baltarusijos sienos, yra pakankamai mobilios. Ir juos labai dažnai juda. Ir, sakykime, jeigu tokia informacija apie tokios grupės buvimą nevyriausybinės organizacijos gauna, dažniausiai tokia informacija siunčiama ir mums, ir mes atlikdami patikrinimą dažniausiai jų nerandam, nes, sakykime, tas mobilumas yra pakankamai didelis. Jeigu mes lyginsime su situacija prie Lenkijos ir Baltarusijos pasienyje, tai ten iš tikrųjų tos grupės tiesiog gyvena prie valstybės sienos pakankamai ilgą laiką. Tai čia būtų vienas aspektas, iš tikrųjų būtų pakankamai sudėtinga padaryti taip, kad ta parama būtų teikiama kitų institucijų atstovų, nekalbu ne tik tai apie nevyriausybinių organizacijų ir pavyzdžiui SADM atstovam būtų labai sudėtinga daryti. Manyčiau, kad labai logiškas sprendimas, kad tos paketus dalintų valstybės sienos apsaugos tarnybos pareigūnai, kadangi jie nuolat yra prie valstybės sienos, jie nuolat susiduria su neteisėtų migrantų grupėmis. Baltarusijos opozicijos aktyvistai skelbia, kad Baltarusijoje šiuo metu galėtų būti nuo 8 iki 22 tūkstančių migrantų iš artimųjų rytų. Kokius jūs turite duomenis, kiek gali būti tokių migrantų, kurie galėtų artimiausiais mėnesiais bandyti kirsti Lietuvos sieną? Tai, kad neteisėtų migrantų Baltarusijos Respublikoje arba potencialių neteisėtų migrantų yra daug, tai faktas. Mes matome per socialinius tinklus platinant informaciją, net ir filmuotą medžiagą, kur rodoma, kai tie migrantai gyvena ir Minske, ir Gardine, ir tokių pranešimų mes tikrai turim nemažai. Tačiau pasakyti konkrečiai, kiek tokių migrantų šiuo metu galėtų būti Baltarusijoje, labai sudėtinga. Turime irgi labai skirtingą informaciją, kurie ateina iš skirtingų šaltinių, ir opozicija, ir mūsų kolegos Lenkų pasieniečiai teikia kitokią informaciją. Šiokių tokių vertinimų mes turime ir iš mūsų tam tikrų institucijų žvalgybos subjektų. Bet pasakyti konkrečiai, kad ten yra 15 ar 10 ar 8 ar 7 tūkstančiai, mes negalime. Faktas yra, kad reisai atvyksta, neteisėti migrantai arba tie potencialūs migrantai atvyksta ir bendraudami su tais nelegaliais migrantais, neteisėtais migrantais, kurie šiuo metu sulaikomi, mes turim informaciją, kad jie ir prieš 10 dienų atvyko, kai kurie teigia prieš savaitę.
Tai tas srautas iš Azijos šalių jisai kol kas yra ir matyt dar kurį laiką bus, jeigu nebūtų imtasi, sakykime, labai rimtų tokių politinių priemonių, poveikio priemonių, kaip pavyzdžiui sankcijas ir taip toliau ir taip toliau. Jūs kokius scenarius esate susimodeliavę, ar turite scenarius, ne kas būtų, jeigu ne dešimtim, ne šimtais, o tūkstančiais migrantų pajudėtų per sieną vienu metu? Mes turime, sakykime, keletą tokių scenarijų. Vienas, sakykime, toks būtų aspektas prasiveržimo galimybės. Ir brutalus elgesys neteisėtų migrantų bei Baltarusijos teisėsaugos institucijų. Mes matėme, kai Lenkijoje, sakykime, buvo tokių bandymų prasiveršti, tai mes labai aktyviai dabar analizuojam informaciją, video medžiagą, bendraudami su Lenkijos pareigūnais, bandome irgi pasiruošti tokiems veiksmams. Tai būtų kalba apie, sakykime, tokį agresyvų elgesį prie valstybės sienos ir bandymų prasiveršti. Ir kitas toks blokas tų scenarijų būtų gal daugiau susijęs su tais srautais, kaip kas būtų, jeigu didėtų tų neteisėtų migrantų bandančių atvykti į Lietuvos srautai. Ir šiuo atveju labai konkrečiai būtų imamasi ir politinių priemonių, sakykime, kalbėtumėm ir apie nepaprastosios padėties skelbimą prie valstybės sienos, tai ir būtų papildomų pajėgų pritraukimas. Aišku, mūsų pagrindinis šiuo atveju partneris yra Lietuvos kariuomenė ir dabar vat, nuo spalio 30 dienos mes kaip tik susitarėm padidinti pajėgumus prie valstybės sienos, vertindami tą augimo tendenciją. Ir atvirai tariant, mes šiek tiek laukiame nu, tokių padidėjusių srautų būtent per tą ilgą savaitgalį. Tačiau netikėtai tas savaitgalis buvo tikrai labai ramus, labai nedaug buvo bandymų neteisėtai atvykti. Taip pat turėjome informacijos, kad gali būti ir neramumų neteisėtų migrantų apgyvendinimo centruose, tačiau vėl viskas buvo pakankamai ramu. Beje, teko imtis kai kurių prevencinių priemonių šituose centruose tam, kad išvengti tokių neramumų. Na, užsiminėt ir apie galimybę skelbti nepaprastai padėti, tai jūsų nuomonė, gal dvigubas klausimas būtų, ar dabar jūsų tarnybai nebūtų lengviau veikti, jeigu būtų toks režimas, jeigu ne, koks turėtų būti scenarius, kokia situacija, kad jūs pats skatintumėte skelbti nepaprastai padėti, kaip padarė Lenkija? Čia yra tikrai politinis klausimas dėl nepaprastosios padėties paskelbimo. Čia, sakyčiau, tikrai gal daugiau būtų mūsų politikų atsakomybė ir sprendimas, ar skelbti, ar neskelbti nepaprastą padėtį prie valstybės sienos. Jeigu kalbėti labai konkrečiai apie mūsų darbą prie sienos, pasieniečiams tai tikrai būtų galbūt lengviau dirbti. Ir ne tik tai dėl to, kad, sakykime, būtų apribotas patekimas į pasienio ruožą arba į pasienio savivaldybės teritoriją organizacijom arba ne žurnalistam, bet ir dėl kitų priežasčių. Tiesiog mes turėtumėm daugiau priemonių dirbti ir su vietiniais gyventojais, būtų galimybė iš tikrųjų daug efektyviau taikyti tą mūsų taktiką prie valstybės sienos ir net vykdyti, sakykime, neleidimą. Mhm. Viena iš rizikų specifinių turbūt yra ir terorizmo grėsmė, kai yra tokie srautai. Kaip jūs dabar praktiškai bendradarbiaujate su Lietuvos žvalgyba, su Lietuvos karinė žvalgyba, kad būtų identifikuoti potencialūs teroristai tarp tų migrantų? Situacija nuo rugpjūčio mėnesio pasikeitė, kaip yra žinoma. Tikrai Lietuvos Respublika leidžiama labai nedaug neteisėtų migrantų. Nors tokių yra, iš tikrųjų. Ir jų visų atžvilgių yra taikoma patikrinimo tokia procedūra.
Tačiau noriu pasakyti, kad ir visų tų kitų neteisėtų migrantų, kurie atvyko iki rugpjūčio mėnesio atžvilgių, buvo taikomas patikrinimas. Šiuo atveju tai mums padėjo mūsų NATO partneriai, kurie tikrai turi nemažai patirties ir duomenų dėl atskirų asmenų arba organizacijų dalyvavimo teroristiniai veikloj. Šito bendradarbiavimo pagalba pavyko identifikuoti keletą tokių asmenų, kurie turėjo ryšį su organizacijom ir buvo įtraukti į teroristinę veiklą. Jie buvo laiku nustatyti. O dabar, kaip ir minėjau, kadangi tas rautas tikrai sumažėjo, taikomas patikrinimo tas algoritmas kartu su kitomis institucijomis ir su Valstybės saugumo departamento atstovais ir su antro operatyvinio tarnybų departamento specialistais, tas patikrinimas vyksta. Aš tikrai manyčiau, kad šiuo atveju mes esam tikrai pakankamai neblogai apsaugoti, aišku, viskas priklausytų nuo duomenų mūsų partnerių arba tų duomenų aktualumo arba nuo to duomenų buvimo. Tai jeigu tokios informacijos ar duomenų mūsų partneriai arba mes neturim, tai tikrai identifikuoti būtų sudėtinga, bet kol kas pavyko pakankamai gerai praskanuoti visus neteisėtus migrantus, kurie atvyko į Lietuvą. Na, kalbant apie terorizmo riziką, ar tai yra daugiau kalba apie tokias kurdų grupuotės, kaip Kurdistano darbininkų partija, kuri galbūt Lietuvai kaip tokiai keltų mažiau grėsmės, ar yra nustatyta buvusių sąsajų ir, tarkim, su Islamo valstybės grupuotė? Tų santykių kontaktų buvo nustatyta įvairių ir ne tik tai kalbant apie va, tas organizacijas, apie kurias jūs paminėjote. Galbūt nelabai norėčiau plačiai komentuoti, su kokiom organizacijom ten buvo susijęti neteisėti migrantai, tačiau tokių atvejų buvo. Jie buvo laiku identifikuoti ir žmonės kai kuriais atvejais buvo išsiųsti, kai kuriais atvejais jie buvo tiesiog izoliuoti, ta prasme sulaikyti ir su jais buvo pakankamai aktyviai dirbama. Gerai, generalė, pakalbėkime tada apie jūsų tarnybos veiklą. Kaip veikia šita migracijos krizė valstybės sienos apsaugos tarnybos darbą? Ar pareigūnai jūsų turi persiorientuoti, persikvalifikuoti, tarkim, nuo prekių kontrabandos užkardymo iki žmonių kontrabandos, kovos su žmonių kontrabanda? Aš manau, kad šita situacija ir praeitų metų situacija, COVID situacija ir neteisėta migracija iš tikrųjų padarė mus daug stipresniais. Turiu labai atsakingai pasakyti, kad mūsų pareigūnams tai buvo didžiulė pamoka, kaip galima būtų, sakykime, kovoti su neteisėta migracija. Pasakysiu labai atvirai, pakankamai daug mūsų pareigūnų tarnavo 5 ar net 10 metų ir matė gal vieną ar du kartus savo gyvenime, savo tarnyboje neteisėtą migrantą arba žmogų, kuris buvo sulaikytas už valstybės sienos pažeidimą. Tai šiuo atveju daugiau buvo orientuojamas į kovą su kontrabanda. Ta buvo tikrai didelė problema prie Lietuvos ir Baltarusijos sienos. Ta problema išlieka ir dabar. Nors palyginus su 2019 metais kontrabandos mastai sumažėjo, tačiau lyginant su praeitais metais, jau šiais metais mes turime daugiau tokių atvejų, nors praeiti metai buvo išskirtiniai dėl pandemijos, dėl to, kad buvo apribuotas žmonių judėjimas per valstybės sieną, kaip yra žinoma, buvo uždaryti ir kontrolės punktai. Tas kontrabandos skaičius sumažėjo, tačiau mes matome dabar kontrabandos didėjimą. Tai iš tikrųjų tenka dirbti keliais frontais ir ne tik tai kovoti su neteisėta migracija ir su kontrabanda. Ir paskutinių savaičių įvykiai rodo, kad ta neteisėta veikla tebevyksta. Atrodo, turime ir daugiau pajėgumų prie valstybės sienos, turime daugiau technikos.
ir kontrabandininkai irgi mato ir pasieniečius, ir kaip organizuojama tarnyba, tai vis dėlto bando ir vat, praeitos savaitės įvykis, kaip pavyko sulaikyti pakankamai didelį kontrabandos kiekį ir net buvo šaudoma ir tikrai norėjo pažeidėjai kontrabandininkai paveikti, taranavo mūsų transporto priemonė, parodo, kad tų iššūkių yra ir mūsų pareigūnam tenka kovoti ir su kontrabanda. Na, kalbant apie prekybę žmonėm, apie žmonių gabenimą, ar stebite kažkokių užsienio nusikalstamų grupuočių dėmesį Lietuvai? Taip, tokia tendencija yra. Mes matome, kalbėdami apie antrinę migraciją, kad tie neteisėti migrantai, kurie atvyksta ir apgyvendinti Lietuvoje, gabenami ne tik tai savo šeimos narių, kurie gyvena Europoje, nes ir tokiu atveju buvo, kai atvažiuodavo, sakykime, ten Europos Sąjungos šalių piliečiai, tarkim, kurdų kilmės, norėdami, reiškia, pasitikti savo šeimos narius ir nuvežti į Vokietiją ar į kitą Europos Sąjungos valstybę. Tačiau mes matome, kad ten dalyvauja ir kitų valstybių piliečiai, turime ir Lenkų, ir net Sakartvelo piliečių, Ukrainos piliečių. Iš tikrųjų, tas ratas ir ta geografija yra pakankamai plati. Nemažai Europos Sąjungos šalių piliečių arba tų asmenų, kurie turi leidimus gyventi Europos Sąjungos šalyse, tai jie tikrai dalyvauja, organizuojamas jų nugabenimas. Ir šiuo atveju pas mus vyksta nemažai ir iki teisminių tyrimų, ir, man atrodo, praeitą savaitę generalinė prokuratūra pateikė šiokius tokius rezultatus. Aš dabar galbūt negalėčiau pavardinti, kiek iš tikrųjų mes tų tyrimų atlikome ir kiek buvo nuteistų, tačiau jų tikrai yra. Ir manyčiau, kad ateityje tokių asmenų tikrai bus daugiau. Dar vienas labai svarbus dalykas, apie kurį aš minėjau, man atrodo, prieš porą savaičių, kalbėdamas su žurnalistais, šiuo metu vyksta toks labai rimtas tyrimas dėl organizuoto gabenimo per valstybės sieną. Ir tas tyrimas gal daugiau orientuotas į Baltarusijos režimo arba Baltarusijos institucijų įsitraukimą į organizuotą gabenimą per valstybės sieną. Tai iš tikrųjų labai tokio didelio masto iki teisminis tyrimas, labai nemažai tame tyrime yra epizodų. Mes labai aktyviai dirbame su Lietuvos policija ir ne tik tai su Lietuvos institucijomis, Europolu ir su Vokietijos federalinės policijos atstovais ir net su Lenkijos sienos apsaugos tarnybos atstovais. Toks įsteigtas koordinacinis centras, kuris analizuoja visą informaciją, vykdomos įvairios priemonės, tame tarpe ir kriminalinės žvalgybos priemonės. Aš manyčiau, kad ten tikrai pavyks išaiškinti nemažai įdomių dalykų ir manyčiau, kad ta byla ir tas ikiteisminis tyrimas turi perspektyvų. Įsivaizduojat, kad jis galėtų būti baigtas? Sunku man prognozuoti, nes tų epizodų vis atsiranda daugiau. Ko gero, sudėtinga situacija prie mūsų sienos, beje, išliks kurį laiką. Prognozuoti, kad artimiausiu metu ta krizė pasibaigs, matyt, būtų per daug naivų. Mes matome, kad režimas, Lukašenkos režimas, jisai nuolat tą spaudimą didina ir atrodo, kad situacija ramesnė ir liktai norisi mums šiek tiek lengviau įkvėpti ir iškvėpti. Tačiau po dviejų savaičių vėl matome ir srautus, ir matome ir provokacijas, ir visus kitus veiksmus. Ir mums tikrai būtų ne pats tinkamiausias laikas dabar atsipalaiduoti. Dėl to ir kalbam apie tai, kad mūsų bendradarbiavimo su kitomis institucijomis dėka reikėtų išlaikyti pakankamai aukštą kontrolės lygį, sienos apsaugos lygį, kuris beje yra aktyvus jau beveik visus metus.
Tai be jokios abejonės labai didelė našta. Mūsų pareigūnams jūs pastebėjote ir paminėjote, kad ta turi tikrai tiesioginį poveikį ir mūsų pareigūnams be jokios abejonės mes bandome amortizuoti, motivuodami pareigūnus. Taip pat siūlome galimybę reabilituotis, čia buvo ir nemažai tokių pilietinių iniciatyvų, labai sveikintinų, beje, noriu pasakyti. Tačiau tas nuovargis, jisai yra, mes jaučiam tą nuovargį, bet mes jaučiam nuovargį ir kitoj pusėje. Pakalbėkime dar apie atstumimo taktiką, kurią taikot, jūs turbūt oficialiai vadinat neįleidimo taktiką. Tai pagal ministrės įsakymą į Baltarusiją turėtų būti grąžinami migrantai esantis pasienio ruožė. Girdime skirtingų istorijų, kas būna su įvairiom grupėm, ypač kurias užfiksuoja žiniasklaida. Generolė, ar yra kažkokios labai aiškios gairės, aiškios taisyklės, jeigu migrantai pagaunami, sučiumpami šalies gilumoje, arba net, tarkim, gražinami iš Lenkijos atgal, kokiu atveju jie vežami prie sienos, kokiu atveju jiems leidžiama prašytis prieglobščio Lietuvoje? Jeigu ir tokiu atveju gražinimo būdavo, tačiau dabar vis dėlto mes laikomės labai griežtos pozicijos, kad ta tvarka turėtų būti taikoma tiems neteisėtams migrantams, kurie sulaikome pasienio ruožę. Ir, sakykime, paskutinio laikotarpio tie pavyzdžiai, kai buvo sulaikyti neteisėti migrantai Vilniaus geležinkelio staty, tai, sakykime, labai konkretus pavyzdys, jų atžvilgiu buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas ir jeigu iš tikrųjų gražinami neteisėti migrantai iš Lenkijos Respublikos, taikoma tokia pat tvarka. Reikia pasakyti, kad labai nemažai iš tų neteisėtų migrantų, kurie yra grąžinami iš Lenkijos Respublikos, yra neteisėti migrantai, kurie savavališkai pasišalino iš Latvijoje užsieniečių registracijos centro. Tai statistiškai žiūrint, dauguma jų būtent yra tie migrantai, kurie pasiprašė prieglobščio Latvijoje, jiems buvo pradėta procedūra, jie buvo apgyvendinti centruose, tačiau turi galimybę laisvai judėti ir pasišalino. Jeigu mes kalbėsime, nes čia tas irgi toks labai aktualus klausimas, pakankamai dažnai sakoma, nu tai kiek vis dėlto neteisėtų migrantų prasmunka praeina. Tai aš labai atsakingai galiu pasakyti, mes labai kritiškai vertiname savo situaciją ir aš asmeniškai visą laiką sakydavau, kad tokiu atveju tikrai yra, kad mes negalime 100% užtikrinti tą sienos apsaugą. Keli migrantai, jie ko gero gali praeiti ir tokiu atveju tikrai buvo. Manyčiau, čia būtų net juokinga neigti. Tačiau mes vertiname keletą aspektų. Pirmiausia, mes atliekame patikrinimus ne tik prie išorinių sienų, bet ir prie vidinių sienų. Kartu su Lenkijos sienos apsaugos tarnybos ir policijos atstovais mes atliekame patikrinimo tokias procedūras prie sienos su Lenkijos Respublika. Pakankamai dažnai tos grupės sulaikomos ir net pagal mūsų informaciją, kuri teikiama Lenkijos kolegom. Tai noriu pasakyti, kad per visus metus, jeigu mes vertinsim, kiek asmenų mums buvo perduota iš Lenkijos Respublikos, tai 40, nu, iki 40 ir iki 50 asmenų, taip grubiai tariant, buvo tokių, kurie praėjo per Lietuvos ar Baltarusijos sieną nepastebėta. Ta prasme, kad mes identifikavom, kad tai būtent tie neteisėti migrantai, kurie prasmuko per Lietuvos ar Baltarusijos sieną. Tai jeigu mes skaičiuosime, kiek per tą visą laikotarpį nuo šių metų pradžios tų neteisėtų migrantų buvo sulaikyta, tarkime, birželio, liepos mėnesį, gal ir rugpjūčio, ir kiek jų buvo neįleista nuo rugpjūčio pradžios, tai mes matome, tas procentas tikrai būtų labai nedidelis. Tačiau mes labai kritiškai save vertinome ir mes taip skaičiuojame, kad kažkur tai apie 7% tų neteisėtų migrantų gali praeiti. Ir ypatingai tai įvyksta, kai mes tik tai
sumažinome savo buvimą prie valstybės sienos, kai mes, tarkime, sumažinome mūsų sargybų skaičių arba, sakykime, tos institucijos, kurios mums padeda dėl vairių priežasčių, negali skirti tiek, kiek jie buvo, kiek jie skyrė, tarkime, nu, tokių sudėtingų laikotarpių. Tokių praėjimų tikrai gali būti. Dar vienas toks įdomus dalykas, mes pastebėjome, kad ta mūsų taktika ir tuos mūsų veiksmus tikrai stebi Baltarusijos Respublikos teisėsaugos institucijos. Jeigu mes kalbėsim apie situaciją, būtent dabar, 2-3 savaičių bėgė, mes matom, yra keli tokie mūsų Varėnos rinktinės ruožai, kur vyksta daugiausia tų pažeidimų. Vienas iš jų labai gerai žinomas jums, tai Varėnos rinktinės ruožas, kur pastaruoju metu tikrai vyksta labai daug pažeidimų, kai vienu metu paleidžiamos kelios grupės, tos grupės būna pakankamai didelės ir tai be jokios abejonės atitraukia mūsų pajėgas, kadangi turime atlikti visus veiksmus, tame tarp ir vertinti tų neteisėtų migrantų fizinę būklę, moralinę, arba suteikti jiems pagalbą ir galų gale vykdyti neįleidimą arba grįžimą. Tai tikrai tokiu atveju būna paleidžiamos tokios nedidelės grupelės, kurios turi šansą praeiti. Tačiau mes labai greitai sureagavome į tą informaciją, kuri pasirodė ir žiniasklaidoje, ir mes iš karto sustiprinome mūsų veiksmus antrojo ir trečiojo linijoje. Ir dar vieną aspektą pasakysiu apie tas grupes arba tuos neteisėtus migrantus, kurie sugeba kažkaip tai prasmukti. Jie vis vien sulaikomi yra Lietuvos Respublikos teritorijoje. Galbūt ne visi jie, sakykime, yra sulaikyti ten prie pat sienos arba ten pasienio ruožo, tačiau jie visi yra sulaikomi Lietuvos Respublikos teritorijoje. Tai ar tai mes turime gyventojų informaciją, ar tą informaciją gauna geležinkelio darbuotojai, ar tie neteisėti migrantai sulaikomi prie Lietuvos ir Lenkijos sienos. Tas vykimas per Lietuvos Respublikos teritoriją yra labai apsunkintas neteisėtiems migrantams. Ir tai irgi yra pakankamai stipri atgrasymo priemonė tiems migrantams. Ir šiandien stebėdami, sakykime, socialinius tinklus, mes matome, kad iš tikrųjų ten pakankamai griežtai vertinama ta mūsų ta politika, kalbu ne tik tai apie grįžimą, bet ir sulaikimas, ir tai, kad praeiti per Lietuvą yra labai sudėtinga. Ir tai dar vienas argumentas, kodėl, sakykime, pasirinkamas kitas maršrutas, sakykime, apie kurį mes jau kalbėjome, nes ten vis dėlto mes matome tų sėkmės istorijų daug daugiau. Ir taip pat mes matome tuos pranešimus, kurie dabar atsiranda vis daugiau ir daugiau Vokietijoje, kad prie Vokietijos ir Lenkijos sienos tikrai sulaikoma labai daug neteisėtų migrantų. Generolė, aš tik noriu pasiklinti, jeigu migrantams pavyksta išeiti iš pasienio ruožo, kiek yra pasienio ruožas? 5 kilometrai. Jeigu jiems pavyksta išeiti, jie jau nebebus vežami atgal prie sienos, tokia tvarka? Taip, jų atžvilgiu bus pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl valstybės sienos pažeidimo. Ir jie be jokios abejonės būtų sulaikyti ir jie sulaikomi, jų atžvilgių pradedamas tyrimas. Noriu pasakyti, kad jeigu tie neteisėti migrantai pasiprašytų prie glopščio, tai tokiu atveju mes tą iki teisminį tyrimą turėsime nutraukti, bet kol kas... Bet čia yra šioks toks pasikeitimas, ar ne anksčiau ir iš toliau esančius migrantus jūs veždavote prie sienos? Vis dėlto buvo daugiau orientuojamas į tuos, kurie sulaikomi būtent pasienio ruožė, tačiau būdavo gal ir tokiu atveju, kai jie buvo sulaikomi už pasienio ruožo ribų. Dabar šitai aiškiau nusistatyti tvarką, ne? Gerai, generolė, ačiū labai už jūsų laiką, ačiū, kad atvykote šitų įtemptų metu. Dėkoju ir 15 min žiūrovams, kaip visą laiką mūsų laidas galite rasti naujienų portale 15 min ir socialinių tinklų paskyrose. Gražios visiems dienos.